panagrinėjom tokį labai naudingą elementą, kaip čia pavadinti, yra tokia burtininko kepurė. Ir čia yra daug gatavų objektų, kuriuos mes naudojam savo programai vizualizacijai kurti. Tai va čia yra tokia violetinė burtininko kepurė, spaudžiam, vadinasi angliškai wizard, ir čia yra visokių gatavų elementų, ką mes su jumis naudosim. Tai va čia yra sąrašas, tai be abejo naudosim buttons, tai yra mygtukai. Taip, čia yra visokiausių mygtukų pasirinkimas. Taip, tai kaip paimti elementą, reikia pažymėti jį ir tarkim ar OK paspaust, ar 2 kart paspaust, atsiranda toks kampukas W, tada mes nurodom, kur padėt, tarkim čia padėjom, galim pažymėti, taip, galim padidinti, einam žiūrėti toliau, vėl spaudžiam tą burtininko kepurę, buttons pasižiūrėjom, toliau ką mes naudosim, galim naudoti frames, tai yra tokie pagražinimo rėmeliai, ir dažnai naudosim lights, tai yra lempos visokios, tai tokia visokia, kokia jums patinka, vėlgi reikia 2 kart paspausti ir kažkur tai padėti tą lemputę. Taip, vėl grįžtam, pasižiūrim, toliau čia yra meters, galbūt sugalvosit panaudot, panels tai irgi toks kaip rėmeliai, kaip fonas, ir dažniausiai ko gero naudosim yra sliders, tai yra reikšmių uždaviklis, šitas pirmas, vertical slider, tai tiesiog tokia rankinėlė, šliaužiklis, kuri užduoda parametrus. Čia kalbėsim vėliau, priskirsim kintamąjį, paleisim vizualizaciją ir su ta rankinėlė galėsim pakeisti kintamojo reikšmę, kad kažkoks parametras pasikeistų. Dar iš labai naudingų mums yra switches, jungikliai. Taip, kad kažką įjungti, išjungti, čia toks 2 padėčių valdymo mygtukas, jungiklis. Čia suprantam 1, 0, 1 įjungta, 0 išjungta, kažkoks tai, pavyzdžiui, rocker switch, toksai, Taip, tos objektus mes galim kopijuoti, tai reiktų jį pažymėti ir iš klaviatūros paspausti Ctrl+C ir tada Ctrl+V. Atsiranda kampelis, vėl nurodom, čia patogu kartais sukonfigūruoti, aš Ctrl+C paspaudžiau, dabar Ctrl+V ir tiesiog kažkur dubliuot, nukopijuot, jeigu yra poreikis. Jeigu sukonfigūruotas, tai ten visi parametrai lieka, jeigu jūs kopijuojat Ctrl+C, Ctrl+V. Arba tiesiog nueiti dar kartą į kepurę ir pasiimti kažkokį naują objektą.